nuo meilės. Tai va, normalus bičias, kuris ištikimas savo žmonai. Iki neapykantos. Jis turėjo galimybę turėti įsimintiniausią nuotykį savo gyvenimą. Ir ką jis pasakė? Tik vienas žingsnis. Tada visai tekstas keičiasi. Kas čia yra? Tu ką galvoji, aš tavo kojines po visus namus rankiosiu? Pats išmok. Ramazinė kaip jeftokas. Linukai, išvesk piputę. Tata, pastarau kako. Temperatūra man pakilo. Prašau. Vyrams reikia dviejų dalykų. Moterų ir palsėti nuo moterų. Linai, katastrofa. O, varyk, linelį, varyk. Kas ten, blin, daros? Mama, tėvelis pabėga. Tomas, Gediminas, Vytautas ir Linas pabėgo nuo savo moterų į Norvegiją pažvejoti. Netrukus pradės pildyti seną vyrišką svajonę. Jūra, vandenynas. Svajoji apie seksą su dviem moterim, a ne? Na. Trečiadienį atvažiuos Arvidas. Lopas. Ai! Prieš visą vyrų padarėme. Apsišiko. Apie ką kalba vyrai? Kas labiausiai diorgina, kai esi vedęs? 3 metus nelašelio myšti jokią kriauklę. Kai jų negirdi moterys. Pagal tai, ką mergina makia valgo, ne? Nu, taigi gali nuspręs, kokie jinai lovai. O jeigu žalia valgia? Matai? O, sveikas. Žmona mėsos į burną neima. Parazyt. Taigi pasitikit, mano žmona! Dievulėlė. Bet kai kurios svajonės man gali virsti košmaru. Kaip mane užknisa, kad išvažiavau iš namų susipykęs. Linukai, turi problemų? Anksčiau tėvai neleido. Dabar žmona. Visą tą laiką, kai gyveno. Tavo draugė peržiūrė prie tavęs. Visiems jį pasidėjęs. Jis va, kaip vedės jau. Vedės ir turi bezdalų. Turiu žmoną. Turiu sūnų, iPhone'ą va, turiu 6, bet man ar tikrai to reikia? Bet kita vertus, aš gi juos myliu. Nauja lietuviška komedija. Sveikinu. Apie vyrus, moteris ir viską, kas tarp jų. Tarp mūsų berniukų. Namie žmona, restorane žmona, aplinkui nuolat ir visur žmona. Netgi dabar, kada aš sėdžiu čia su jumis, man atrodo, kad netikėtai atsidarys duris ir jinai iššoks iš namuko. Linukai, išvesk piputę! Visose kinoteatruose nuo sausio 1 dienos.